Vilnius edukacinis klubas Estetikos sumelyje. Tai nėra kažkas, vat, oi, čia pakalbėjau, papasakojau. Ne, tai yra tikra patirtis ir aš galvoju, kad tai vat, tas pasiruošimas, tas suvokimas, kad tai nėra tik žodžiai, tikrai prisėgimas tos fizinės informacijos prie žodžių, nes aš ir užuodžiu, ir aš matau, ir aš ragauju, ir tada mano auditorija tą patį jaučia. Ir tam pasiruošti, iš tikrųjų, tu tikrai turi ir tą savo instrumentą, kūną, paruošti jį, kad jis galėtų čia ir dabar priimti visas emocijas. Man labai gražu yra netobulumas, kažkas, ką nesi pat suplanavęs ir atsiranda tą momente ir tu gali tai priimti. Ir nebūtinai tai bus taip tiesiogiai gražu, standartiškai. Gali būti kažkokia visiškai nesąmonė, nukristi kokią lempą ar dar kažkas taip. Tai visi tie netobulumai, aišku, tu visą laiką pasiruoši, bet man, ir tai yra, man atrodo, viso tokio bendraja prasme viešo kalbėjimo taisyklė, kad 85% tu visada pasiruošęs esi. Ir tada tą 15 turi. Ir tas 15 tu niekada nežinai, kas ten įvyks. Pagalvojau, kaip mes iš tikrųjų lietuvių kalboje siejam etiką su estetika. Ką gražiai padarei, gražiai, gerai turi galvoj, kažką. Taip, gal ir čia gražu. Ir aš pagalvojau, kad man irgi iš tikrųjų siejasi etika su estetika labai. Man geras žmogus yra gražu, geri poelgiai, tokia pagalba kitam yra gražu, ne tik apie save galvojamas, bet ir į bendruomeniškumas gražu. Taip, tas toks nežinau, kažką padarėjai ne taip, ateini atsiprašyti taip. Nu, vat gražu. Visiškai, aš turiu savo misiją prakalbinti Lietuvą. Ir nes mes esame tiek prislėgę, prisloksnevę tų istorijų, čia ojojoj, čia galėtumėm ir rezidenciją surengti vien apie istorijų pasakojimą. Ir man tai iš tikrųjų labai labai gera. Kai tai, kad aš pasakoju, įkvėpia kitus pasakoti ir aš esu ir tau sakysi, kad aš viena visų istorijų nepapasakosiu. Sveiki, ačiū, kad įsijungėte naują tinklalaidę Estetikos stalas. Joje kalbinsiu įdomiausius estetikos srities kūrėjus, tyrinėtojus, mąstytojus iš pačių vairiausių sričių – nuo vados, meno iki mokslo ir verslo. Šiandien kalbinu labai įdomią pašnekovę, profesionalią istorijų žodžių pasakotoją Mildą Barnauskaitę. Labas, sveika. Milda. Sveika, labas. Įsitaisėme mes šiandien prie tokio monumentalaus estetikos stalo, kaip ir vadinasi pats podcastas. Tu jau jį esi mačiusi pirmojoje neuroestetikos parodoje, kurią organizavo Abrės Art galerija. Ir turbūt prisimeni, kad prie šito estetikos stalo mes bandėme sukviesti, suburti žmonės, pasakoti savo istorijas, dalintis patirtimis. Ir nuo istorijų pasakymo aš jau noriu pradėti, kas yra tavo dalykas. Su kokia istorija tu šiandien atėjai čia? Ar su kuria šiuo metu dirbi, ar kuri tau pačiai nutiko, ar kurią tu išgirdai, ir kuri sukasi tavo galvoje. Rytoj turėsi savo solo pasirodymą, Drebulė Eglės dukra, ir jau taip jaučiu, kad jau prašosi dėmesio tą istoriją. Aišku, ir galvoju apie ateities projektus, nes šiuo metu
ruošiuosi naujam pasirodymui, tarptautiniam pasirodymui, kartu su kolege iš Prancūzijos pasakotoja Ariana Pavin ir kolege iš Ukrainos Marina Vozniuk. Mes ruošiame naują pasirodymą, vadinasi Partizanių dainos, kuris bus apie moterų kovotojų istorijas Prancūzijoje, Lietuvoje, Ukrainoje. Ir šis pasirodymas yra Lietuvos kultūros sezono Prancūzijoje dalis. Ir premjera bus to pasirodymo rugsėjo mėnesį Grenoblyje. Tai jeigu taip... Dabar taip santūriai papasakau, bet iš tikrųjų viduje tai šokinėja iš džiaugsmo. Tikrai esu labai laiminga. Kartu su kolegė mes kursim. Jau dabar vyksta tokia pasiruošimas didžiulis. Tyrimas atliekamas. Mes visos ieškom istorijų. Aš ieškau moterų kovotojų partizaninėme kare, partizaninių ryšininkių istorijų, skaitau knygas. Mano kolegė Prancūzijoje taip pat ruošiasi moterų kovojusių rezistencijoje prieš nacius, taip pat Ukrainos dabartinio karo kontekste. Tai taip dabar toks didžiulis entuziazmas greičiau vieną kitą pamatyti ir jau, kad pradėtų rastis tas naratyvas, tas pasakojimas, dainos, kaip viskas atrodys taip smalsu, nes užsidarysim tiesiog Prancūzijos tokiam nežinau, kaime, tikrai ten kaimas tokiose namuose, kartu su režisierium, kursim, tai vat labai labai laukiu šitos gal dvi dabar istorijos, tokios pagrindinės, viena, jeigu gal vieną pusę užėmusi smegenų, kita. Tai taip. Žinoma, net nesnį labai pralinksmino tavo įrašas Facebook'e, kur tu rašiai, kad vis atsiranda žmonių, kurie pasako, kad norėtų pamatyti tavo drebulės prezentaciją, arba išgirsti tavo drebulės kalbą, taip. Arba ką ten dar spektaklį pamatyti. Taip. Ir tu parašiai, kad akivaizdu, kad tau reikia daugiau pasakoti apie savo darbo virtuvę, nes žmonėms nėra visiškai aišku, koks tai žandras, nors iš tiesų jis toks archaiškas, ar ne, istorijų taip, pasakoti. Taip, atrodo, tai būtų paprasta tiesiog. Tai kuo tu užsiemi, Milda? Kokiems žiūrovam, kurie nėra dalyvauja tavo pasirodymuose, nėra girdėję. Kuo aš užsiimu? Aš esu labai paprastai tiesiog pasakius, esu istorijų pasakotoja ir aš, čia ne metafora kokia, aš tiesiogiai pasakoju istorijas gyvai. Tai aš tuo ir užsiimu ir aš jau esu tiek prieškojusi įvairiausių tokių analogijų, kad būtų žmonėms aišku. Tai dabar vat vieną ir pasitelksiu. Tai jeigu tokia analogija su dainininkais, taip, jeigu jie vat turi dainas skirtingas, ane, išleidžia kažkokius ten singlus, tai aš lygiai taip pat turiu istorijas savo repertuare. Taip, vat, arba ten, sakykime, gal operos arija kažkokia turi savo repertuare, yra koncertas ir jie skirtingas tas arijas dainuoja, tai aš lygiai taip pat galiu pasakoti ir pasakoju istorijas lygiai taip pat skirtingose renginiuose. Tai gali būti, kad išleidžiu albumą, tai reiškia, išleidžiu solo pasirodymą, istorijų pasakojimo pasirodymą, ne kalba, ne prezentacija. Tai gal pastebėjau, kad žmonėm aiškiau tada, jau pradeda jie suprasti, ką tas reiškia, tai aš vat, gal su tą analogiją, o tai taip, tiesiog, jeigu paprasčiausiai pasakyti, tai aš tą ir darau, aš pasakoju istorijas ir padedu kitiems jas geriau pasakoti, nes mes visi mokom pasakoti ir kasdienybė labai daug tų istorijų pasakojam, bet kai kada galima kažką ten pašlifuoti ir ta istorija taip pat atsispindi, atsiskleidžia kaip koks deimantas. Pritaikai scenai, žodžiu, ne, kad jinai kažkaip nuskambėtų. Nu, tokias dulkės gal pavalai, žinai, kasdienybės dulkės, nes tas perėjimas įvyksta iš kasdienės istorijos į tą tokią, kuri jau yra galbūt paruošta auditorijai geriau išgirsti, kad jau ne, ten pažiūri, kad nenuklystų dėmesys ten ir taip toliau.
Ir tu pasakoji ne tik istorijas, kurios yra kažkieno kito užrašytos, ne, bet tu jas kuri pati. Taip. Ir iš savo asmeninės patirties įpini visokių dalykų. Ir dar, apie tai dar truputėlį papasakok, ir atsiranda mitologinių visokių pasakų motyvų, ar ne, kaip tu konstruoji tas istorijas, iš ko tau ateina ta medžiaga, ta informacija. Tai, o iš daug, aš tikrai taip gan universaliai, nes aš dabar daugiausia, tai tikrai gal dirbu su folklorinė medžiaga, pasakom, legendom, mitais, sakmėm, laumės labai mėgstu. Ir jas aš kūrybiškai interpretuoju, gan taip laisvai. Ir tada, aišku, yra ta tokia vadinama autofikcija, kur paremta, žodžiu, kažkokiais mano pačios išgyventais įvykiais. Turiu keletą tokių istorijų irgi savo repertuare ir jas pasakoju. Istorinės istorijos pagrįstos kažkokiu istoriniais įvykiais, taip, tai vat ir darbas muziejuje. Visiškai išgalvotos istorijos, fikcinės, aš jas irgi turiu repertuare, jas pati ir kuriu, tai taip plačiai gan pasakoju. Galbūt šiuo metu dominuoja folklorinė medžiaga ir istoriniai pasakojimai. Mhm. Man teko klausytis dabar galvoju dviejų turbūt tavo pasirodymų ir atkreipiau dėmesį, kas turbūt galima sakyti akivaizdu tam žmogui, kuris dažniau dalyvauja arba dirba su tuo, kad tavo tikslas yra ne tik perteikti siužetą, papasakoti istoriją kaip informaciją, perduoti iš savo lūpų tiem žmonėms, žinai, jausis ir galvas, bet ir sukurti patyrimą, sukurti emociją, panardinti tam tikras būsenas. Ir kai atsimenu, kaip keitėsi tos temperatūros, žinai, tau pasakojant, ir kada tu pajunti šiurpą per kūną perbėgantį, ir kada labai tau surezonuoja, tu susitapatini su tuo personažu. Gal galėtum pasakyti, kaip tu šitą dalyką kuri, nes tai yra gyvas pasirodymas, čia yra jo tokia ir bruožas, ir kartu ypatybė, ir privalumas didžiulis. Kaip aš tą darau? Receptu, ką? Kokie įrankiai. Tai, aišku, yra tokių labai specifinių, konkrečių įrankių, kuriuos tu naudoji, kuriant tą istoriją, ją konstruojant, taip ir turiu aš savo arsenale įvairiausių tų įrankių, kuriuos naudoju, bet galbūt esu atradusi būtent tą tokį supratimą, kad istorijos pasakojimas nėra atpasakojimas. Tu net pasakoji to, ką patyrei, o tu kuri čia ir dabar tą patirtį. Ir sau, nes tu iš naujo eini per tą patį, ir auditorijai, kuri tavęs klauso. Tu nepateiki jau suvirškintos savo patirties, gal perleistos per kažkokius savo, nežinau, suvokimus ir taip toliau, bet tu leidi fiziškai patirti tą patį, ką tu vat, galvoji, kad tavo veikėjai patyrė tą momente, kad tu patyrė galbūt, jeigu tai yra autofikcinė istorija. Ir man štai tai sukurti ir suvokti, aišku, ir aš kartoju tą dažnai ir dabar pasikartosiu, kad man istorija, jos pasakojimas yra fizinė patirtis. Tai tu patenki į kitą pasaulį ir jame tu patiri lygiai taip pat, kaip tu eitum gatve, šalį gatvį, tu patiri daugybę visko savo kūnų. Tu užuodi, girdi ir taip toliau. Ir jeigu tu pradedi taip tiesiog stebėti, kas vyksta, tai tu tiek daug išgirsi, užuosi, nežinau, paskanausi, galbūt kažkoks skonis burnoje atsiras. Ir čia vat ir yra lygiai toks vat kūrimas to pasaulio istorijos, kad tai nėra tik žodžiai.
tai yra kūnas ir kraujas. Ir man tas pasakymas, kad pradžioje buvo ten žodis, iš tikrųjų jisai tikrai atskleidžia istorijų pasakojimų galę, nes tu kuri. Tu neatpasakoji, o tu čia kuri. Ir tam pasiruošti, iš tikrųjų, tu tikrai turi ir tą savo instrumentą, kūną, paruošti jį, kad jis galėtų čia ir dabar priimti visas emocijas, visas tas kūniškas patirtis. Nes jeigu tu kaip asmenybė nepadarysi namų darbų, kad tu gali pradėti bijoti ir gali padėti ir liūdna tau gali pradėti daryti su tavo veikėjais. Tau tiesiog viskas eina per kūną. Aš viską jaučiu, aš ten kaip pasivaikštau, nes man tai yra tikra. Tai nėra kažkas, vat, oi, čia pakalbėjau, papasakojau. Ne, tai yra tikra patirtis ir aš galvoju, kad tai vat, tas pasiruošimas, tas suvokimas, kad tai nėra tik žodžiai, tikrai... prisėgimas tos fizinės informacijos prie žodžių, nes aš ir užuodžiu, ir aš matau, ir aš ragauju, ir tada mano auditorija tą patį jaučia. Galiu patvirtinti. Tikrai taip. Tai jeigu taip atsakant gal į tavo tą klausimą, kaip aš tą darau, aš tiesiog iš naujo vis patiriu. Vis iš naujo. O ar svarbi, kiek svarbi yra, na, va, ta žodis estetika, kurį mes čia linksniuojam šiandien, nes toks tinklalaidis pavadinimas ir tikslas. Kiek yra svarbi estetika tavo pasakojimuose ir sakydama estetika turiu omenyje tokių meninių harmonijos kažkokių dėsnių laikymasi, nes tie pasakojimai iš tiesų jie tokie sukonstruoti, paruošti iš anksto ir jie tokie apgalvoti, tas apgalvotumas, kažkokius dėsnių struktūrą, tu to mokysi, tu to yra išmanai. Tai taip, yra visa tai, ką tu išvardijai ir struktūra man. Širpas net praeina, kai visa medžiaga suvaldoma, struktūra, ta materija atranda tą formą, tai yra, ir rašantis tą žino, ir kuriantis, ir filmus, tai yra tikrai toks ir estetinis patyrimas iš tikrųjų. Tai man visa tai svarbu, bet man labai gražu yra netobulumas. Kažkas, ką nesi pat suplanavęs ir atsiranda tą momente ir tu gali tai priimti. Ir nebūtinai tai bus taip tiesiogiai gražu, standartiškai. Gali būti kažkokia visiškai nesąmonė, nukristi kokią lempą ar dar kažkas taip. Tai visi tie netobulumai, aišku, tu visą laiką pasiruoši, bet man, ir tai yra, man atrodo, viso tokio bendraja prasme viešo kalbėjimo taisyklė, kad 85% tu visada pasiruošęs esi. Ir tada tą 15 turi. Ir tas 15, tu niekada nežinai, kas ten įvyks. Tai man tas labai gražu, tas susitikimas manęs ir auditorijos. Ir aš nežinau, kas čia įvyks. Tai ta sąveika, ta organika man labai gražu. Tai man tikrai labai gražu netobulumas. Ir aš galvojau irgi, kas dar man, nes čia neseniai save pagavau, tiesiog pasakiau, kaip negražu. Kažkas susijęs su elgesiu. Kaip, pavyzdžiui, vaikam irgi sako, čia negražiai padarėjai taip. Ir aš pagalvojau, kaip mes iš tikrųjų lietuvių kalboje siejam etiką su estetika. Ką gražiai padarėjai, gražiai, gerai, turi galvoje. Kažkai taip, gal ir čia gražu. Ir aš pagalvojau, kad man irgi iš tikrųjų siejasi etika su estetika labai. Man geras žmogus yra gražu, geri poelgiai, tokia pagalba kitam yra gražu, ne tik apie save galvojamas, bet ir į bendruomeniškumas gražu, taip, tas toks
nežinau, kažką padarėjai ne taip, ateini atsiprašyti, taip. Nu, vat gražu. Tai gal man ir su tuo sės. Ir iš tikrųjų, vat, istorijos, pasakojimai taip patgi labai daug kalba apie vertybės. Mes pasakodami perdodam vertybės iš kartos į kartą. Tai kaip yra supaprastinta, na tai koks moralas? Taip. O, jūs nesuprantat, ką reiškia tas moralas. Tai yra tai, kas tau rūpi. Ir ką tu nori per savo istoriją pasakyti kitiems. Tai nėra kažkokia klišė. Tai iš tikrųjų, kuo tu gyveni, tavo vertybės. Kad tau šitai rūpi, šitai. Ir tu perduodi tai kitiems. Tai yra toks... egzistencinis, iš tikrųjų net patyrimas, kad tu pasakodama parodai save, kas tau rūpi. Nes tu gali iš vieno kampo papasakoti, taip, ir tu parodysi vienas vertybės, iš kito kampo gali papasakoti ir tu kitas vertybės savo parodysi. Tai aš manau, kad gal jeigu taip apibendrinant tas toks netobulumas, organika ir gerumas susijęs su grožiu irgi. Gražiai susiję iš tos elementus etiką ir estetiką, bet iš tiesų taip yra. Ypač mes tikrai lietuvių kalbojai, visą laiką vaikus auklė, negražu čia taip. Taip, negražu taip daryti. Bet tai apie elgesį kalbam, ne apie tai, kaip atrodytum. Yra tas momentas tikrai. Dabar, žinai, tavęs beklausant prisiminiau nesiniai klausytą pokalbį su buvusią pirmąją Jungtinių Amerikos valstijų ponę, kuri pasakojo, jog tik pradėjusi eiti pirmosios ponios pareigas, sikrausčiusi į Baltuosius rūmus, jį daug sakė kalbų ir be abejo, kad tokiuose postuose esantys žmonės, jie priverčiami būti gerais istorijų pasakotais ir kad tai yra jų, iš esmės, sėkmė, ar ne, jų darbo, jų karjerą. Ir tai pasakojo, jog iš pat pradžių susidūrė su labai neigiamais vertinimais po jos kalbų. Ja pradėjo vadinti pikta moterimi, jododė, dar panašiai. Ir jis sako, bet aš jau sakiau autentišką sakydama tas kalbas. Ir supratau vieną dalyką, kad autentiškumo kalbant su auditorija neužtenka, kad reikia dar turėti strategiją. Ir mes tiek daug kalbam apie tai, kad būk autentiškas, pasakyk, ką iš tiesų tu galvoji. Bet jis sako, ne, to neužtenka. Sako, mano uždavinys buvo, kaip man išlikti autentišką ir susidėlioti tokią strategiją, kad aš pasiekčiau klausytoją, kad aš perduočiau tą žinutę, kad mane išgirstų taip, kaip aš noriu būti išgirsta. Kaip tu sureaguotum tiesiog, ką tu mąstai apie tai? Nes man tai buvo visai toks naujas rakursas pamastyti apie tai, nes aš irgi daug girdžiu apie tą autentiškumą, ištraukiu, atras, kas yra apie tavo asmenybę. Kaip tu pati jauti? Kaip jaučiu, iš karto galvoju, kad kalbos nėra mano žanras. Tai nes aš stengiuosi visą laiką atskirti, nes būna, kad ir klausia. Ir tikrai kalbos sakymas yra kitas žanras, kaip, nu, sakykim, ar tu gal esi gerai valdęs esė rašymą, novelę, romaną, poeziją ir taip toliau, tai man atrodo, kad nežinau, ar jau taip visą apimančiai norisi visą laiką tobulėti ir augti. Aš įvaldinėju istorijos pasakojimą, taip, ir ta istorija gali būti kalbos dalis, kalba jinai gali turėti skirtingų elementų ir istorija gali būti to dalis. Ir istorijai būtent tikrai labai svarbus autentiškumas. Ir tu... svarbu galėti iš tikrųjų parodyti save, atsiverti. Taip, be jokios gal ir tokios didesnės strategijos. Taip, žinoma, kalbos jos eina visokios, tikrai aš įsiduoju ir jos lygmenį,
tokiam pirmosios ponios. Tai išties reikia žinoti, kokią tą formą turi pasirinkti. Čia irgi tas, kaip tu vis tiek, formatas yra skirtingas, tas turinys, jisai gali būti įvairus, reikia žiūrėti, ko čia iš tavęs prašo. Vienur tu, jeigu labai, labai strateguosi ir nesuskambės, reikės tiesiog atsiverti, parodyti save. Be jokios strategijos, taip. Ir man pačiai labai gražu yra būtent istorijos be strategijų. Nesakau, kad be žinučių. Taip. Tie moralai, taip. Kur aš tau sakiau. Taip, istorijų pasakymas yra tūkstančiai metų. Ir jos kažkaip išgyveno iki dabar, nes turi tokias stiprias žinutės apie mūsų žmogiškumą. Tai, kas mus jungia, neskiria, o jungia. Mes galim suvokti visą mitologiją, Kasandros mitą, kitus mitus, pasakas, taip, mes galime pajusti, nes tai yra apie žmogiškumą ir man istorijų pasakojimas būtent yra apie tą mūsų, angliškai sakai, shared humanity. Ir mažiau galbūt apie strategiją. Taip, bet aš nesakau, kad jos nereikia. Mhm. Tik tais aš esu įsitikinusi, kad mūsų pasaulyje yra vietos visų istorijoms ir mums tiesiog reikia išmokti įsiklausyti vienas kitą, išgirsti ir tuo pačiu išgirsti save, ką aš noriu pasakyti ir papasakoti. Man tai, aš kai įsivaizduoju, jeigu tokį utopinį pasaulį, tai būtų būtent apie tai gebėjimą priimti savo istoriją, ją papasakoti, bet tada išgirsti ir kito istoriją. Mhm. Ir pasakyti, išgirdau tave, bet nesutinku. Taip, ar sutinku, ar nesutinku. Taip, bet nes tai yra, įsivaizduok, tai yra mūsų visų perspektyvos, mūsų istorijos. Ką mes vat, norim parodyti. Tai gal tiek. O kaip tu supranti, kad tau pavyko pasiekti auditoriją? Kada tu įvertini, kad pasirodymas buvo geras, kartais irgi pasidalini socialiniuose tinkluose, kad buvo, wow, gerų emocijų išsinešiai, kokia auditorija buvo gyva. Kas tau tai duoda suprasti, kokie ženklai? Ar tai yra irgi per kūną ateinantį dalyką? Kuo toliau pasakoji, Tuo atrodo mažiau ir gal ir žinau, nes kartais man atrodo, kad gal ir nebuvo taip, kaip norėčiau, kad būtų, bet tada kažkam labai surezonuoja. Ir kartais man atrodo, kad buvo viskas gerai ir kažkas neįvyko tarp manęs ir auditorijos, taip. Ir čia būtent tas toks neužtikrintumas irgi, kad tas santykis, kaip su kiekvienu žmogum. Atrodo, taip kalbėjotės, atsivėrėt vieni kitiems, 2 valandas prabuvot. Bet ir gal tik tą minutę ir neįvyko daugiau nieko, taip? Arba gali būti visiškai atvirkščiai, kažkaip vieni kitus pamatote. Tai man tai yra tikrai tas santykis su auditorija, jisai nėra toks vat, lengvai pamatuojamas, kad aš čia jau kaip kokį termometrą įkišau ir man aišku, tikrai taip nėra. Aš tiesiog kiekvieną kartą stengiuosi atverti tą istoriją, kaip man pavyktų geriausiai, kad ji būtų centre šito santykio, ne aš, bet ta pati istorija, nes aš čia tik medijuoju, tik naudoju savo kūną, savo emocijas, padėti tą istorijai čia pasirodyti prieš tą auditoriją. Tai
tai nežinau, visko, iš tikrųjų, anksčiau būdavo labai labai tokia tikra, ar čia pavyko, ar nepavyko, dabar jau esu mažiau tikra, nes tikrai yra buvo tokių atvejų, kai todėl nelabai pavyko, išsiskirstė visi, niekas nieko nesakė, o po 2 metų susitikau gatvėje ir sako, aš visą laiką galvoju apie tą jūsų istoriją. Nu ir kaip man žinoti? Taip. Gali vieną klausytoją pasiekti kitą. Taip. Ir tarp kolegų yra mano toks ir posakis, kad kai nedidelė auditorija, gali pakeisti žmonių gyvenimus. Nes tas santykis daug net intensyvesnis yra tarp tavęs ir auditorijos. Labai graži, va, vėl graži. Tavo ypatybė yra ta, kad tu taip kukliai vertini save kaip pasakojimo meistrė. Sakai, kad tu esi kaip tarpininkė, kaip mediumas tam tikras, kuris perleidžia tą istoriją, įgarsina ją. Ir kartu labai gražu stebėti, kaip tu bandai prakalbinti žmonės pasakoti. Ir tam tikra net šią tavo tokią misiją girdžiu, žinai, kad tu bandai tą padaryti, štai atsišaukit, ne, prabilkit. Taip. Tau labai patinka, atsimenu, mes praeitą kartą, man atrodo, po tavo pasirodymo Drebulės, kažkas pasidalino, kad dabar pačios, va, tos moterys norėjo pasakoti savo istorijas, tarsi, va, irgi grįžti ir papasakoti, ar jas girdėjo, ar ne, ir tau tai, sakė, yra pats didžiausias komplimentas. Iškelt žmonėm norą patiem pasakoti, pagalvoti, kokių istorijų jie turi. Taip, visiškai. Aš turiu savo misiją prakalbinti Lietuvą. Ir nes mes esame tiek prislėgę, prisloksnevę tų istorijų, čia, ojojoj, čia galėtumėm ir rezidencijas rengti vien apie istorijų pasakojimą. Ir man tai iš tikrųjų labai labai gera. Kai tai, kad aš pasakoju, įkvėpė kitus pasakoti ir aš esu ir tau sakysi, kad aš viena visų istorijų nepapasakosiu. Taip, aš vis tiek žiūriu, kas man įdomu, aš pasakoju iš savo perspektyvos. O aš noriu išgirsti kitų istorijas, aš noriu, kad jų atsirastų daugiau. Ir tikrai labai... Net ir skatinu žmonės irgi tapti pasakotais. Pradėti pasakoti savo šeimos istorijas, savo istorijas, imtis folkloro mūsų. Ojojoj, kiek ten irgi visko. Tai tikrai labai labai gera, labai gera, kai įkvėpia mano istorijos kitus pasakoti. Tikrai taip, tada atrodo tas darbas ir... Ir nenueina kažkur taip į tuštumą. O dėl to kuklumo, žinai, iš tikrųjų, jeigu va, tikrai pajauti istorijos galę, kad nėra taip, kad paėmiau kažkokie ten gal patarimukai, sudėlioju konstrukciją, ta, ir važiuojam su tą istoriją, ir ją ten galima ir pasakot visur pritaikyti jinai ten. Kai padedi iš tikrųjų jausti tą galią istoriją, tu pati jausti, kad jos iš tavęs irgi reikalauja kažkokio konkretaus papasakojimo jų. Gali papasakoti nors vieną tokį pavyzdį, kuris tave va, pačią labai pradžiugino, pakilėjo, pajutai, kad va, tu labai prasmingą darbą darai ir va, prakalbinai, ar nežinau, išklausiai kažkokią istoriją įdomą žmogaus. Atsimenu, jeigu taip, tikrai ir čia, kai pasakoju Amrės galerijoje, tikrai tada atsimenu, ant sparnų parlėkiau, irgi atrodė, kad kažkoks įvyko trūkis, toj kasdienybė įvyko trūkis, kur man labai irgi patinka ieškoti tų tokių trūkių. Gal dabar irgi ateina į galvą, turėjau dirbtuves tokias, kur buvo, gal čia net ir tik susieta keramika su istorijų pasakojimu. Ir žmonės turėjo, žodžiu, atrasti pasaką kažkokią, sukurti ją per
iš savęs, ir žodžiu, aš vedžiau juos per tą visą procesą, o tada jie turėjo lydyti kažkokį herojų iš molio, susijusius tą pasaką. Ir man buvo taip gražu, viena moteris, jinai lipdė tokį kaip, kad būtų narvas, kad buvo ten vilkas, ir jinai man pasakoja, ir aš jaučiu, kad jinai per tą savo pasaką, gal dar iki galo nesuvokdama, jinai apie save pasakoja, ir tada jinai atidarė tą narvą savo molio, kurį sulipdė, ir sako tada, ir išeina jinai ten, ir gyvuoja toliau, ir tas momentas, kad ji atrado, kaip pasakoti apie save, apie kažkokią savo patirtis, panaudodama pasakas, ir aš, kad buvau tam procese, kažkiek ten prisidėjau, tai man tikrai labai paliko tokį gilų įspūdį, kad iš tikrųjų, nežinau, man tas istorijų pasakymas atrodo toks, neišsisenkantis šaltinis. Vis kažkaip nustebino. Ir aš aišku, įsisuku į tos darbus, atrašinėjau laiškus, sąskaitas išrašinėjau. Bet būna va tada kažkas taip ir toks va trūkis tos kasdienybės. Ir kaip gražu. Vingas momentas. Taip, kaip gražu, va ir estetika. Nes jį išgirdau tokį terminą, kuris buvo linksniuojamas greta storytelling, istorijų pasakojimo, story selling. Ir kad jis dabar pasaulyje yra labai populiarus, įgaunantis vis didesnį mastą, kad vis daugiau verslų yra skatinami pasakoti savo istorijas, prisiminti, kaip buvo įkurti, sukurti. Ir dabar mes to labai daug girdim. Aplinkoje apskritai tas žodis istorija labai cirkuliuoja. Taip pat. Kaip tu domiesi šitą pusę, tokią komercinę, kaip monetizuoti tą istorijų pasakojimą? Nes kiek žinau, tu labiau tą meninę pusę esi labiau ją įsigilinusi, bet kiek tau šitą pusę įdomi, ar tu kažkiek joje veiki, ar kol kas bent jau ne? Gal reiktų tada pradėti nuo to, kad istorijų pasakojimas, jisai ir skirstomas į tą performatyvų. Aš vat pasakote, performerė, pasakoju istorijas gyvai ir yra taikomasis istorijų pasakojimas. Ir taikomasis istorijų pasakojimas Lietuvoje tikrai daugiausia žinomas marketingas, apie ką tu ir paklausi, bet taikomasis pasakojimas neužsidaro marketingu. Istorijų pasakojimą galima naudoti, tikrai žinau kolegė Vengrijoje, jie pasakoja istorijas vaikams vieną savaitę vaikų namuose. Tai jiems padeda geriau išreikšti savo emocijas, empatiją skatina, bendruomeniškumą. Kolega Škotijoje dirba su benamiais, naudodami istorijų pasakojimą, su moterimis patyrumisis prievartą, su vairiom kitom socialiniam pažeidžiamom grupėm. Taip, kolegos kiti iš Nyderlandų yra dirbę Izraelyje, siekdami suartinti per istorijas palestiniečius ir izraeliečius. Tai čia yra irgi taikomas pasakojimas. Ir man trupučiuką liūdna ir gaila, kad mes žinome tik vieną nedidelę dalelę. Ir aš tikrai nesu labai įsigilinusi į marketingą. Iš kitos pusės manau, kad na, pardavimas irgi yra menas ir aš, jeigu žmonės moka parduot, aš net ir pasakau komplimentą, iš karto sakau, jūs gerai pardavinėjat ir man tada ir smagu pirkti, kai pardavinėja, bet man pačiai, kaip istorijų pasakoti, tai ir kaip profesionaliai istorijų, gal norisi įskleisti tą plačią žinutę. Nes vienas dalykas, tu vat gali išmokti, gali gaminti, naudodamasis receptą kažkokį, taip, sudėjai morką, sudėjai kopūstą ir važiuojam ir skanu ir valgom. Visai kas kita, kai tu supranti, ką tu valgai, taip, kas kaip tas maistas veikia tavo kūną, žodžiu,
elementai, mikrovitaminai ir taip toliau, ką daro tas maistas tau, taip, tai aš lygiai taip pat matau kaip analogiją ir istorijų pasakojimą. Taip, tu gali labai susiaurinti istorijas ir jas naudoti kažkokiam labai konkrečiam tikslui ir jeigu kažkas, žodžiu, ten gilinasi į tai, tai pagarba, bet aš ką visą laiką noriu parodyti, aš noriu parodyti tą platumą istorijų pasakojimo ir gylį. Kad iš tikrųjų, ką reiškia papasakoti istoriją. Kaip tai veikia tave, kaip tai veikia kitus, kaip gali veikti tavo bendruomenė, visuomenė. Ir iš tikrųjų tada suvokiant ir tą etinę pusę, tą etiką. Taip, kad taip, aš irgi labai atvirai ir savo dirbtuvėse sakau, kad čia nebandau aš pasakyti, kad istorijų pasakojimas neturi ir manipuliatyvios pusės, turi ją. Bet svarbu labai suvokti tą manipuliatyvę pusę, taip, ir turėti tokius etinius kažkokius reikalavimus savo ir sužiūrėti, kur jau iš tikrųjų ta tavo istorijų pasakojimo gebėjimas, ta gale paveikti kitą žmogų, nes istorijos, mūsų visas kūnas taip sudarytas, hormonai sustyguoti taip, kad mes galėtumėm tas istorijas išgirsti, pajusti empatiją kitam, užmėgsti ryšį, gi mūsų kūnas paleidžia visus hormonus, kuriuos reikia, kad tas ryšys atsirastų. Tai reiškia, tai per visą taip susidėliojo, kad mums nereikėtų visiems iš naujo viską tą patį patirti, bet mes galėtume perduoti tą patirtį taip ir reikia suvokti tada, kaip tu naudoji tą galę. Nes tu ją ir propagandai gali naudoti taip, bet tu gali naudoti ir siekiant štai pakeisti visuomenę į geresnę pusę. Sukurti empatiją tarp atskirties žmonių, tarp, nežinau, mūsų pažeidžiamų irgi Lietuvoje visuomenės grupių. Pamatyti vienas kitą. Nes jeigu žmonės į vieną kambarį suėjo ir jie papasakoja vieni kitiems savo istorijas, jau jie vis tiek kitaip vienas kitą matys. Jau gal neberašinės anonimiškų komentarų, ar ten dar kažkokį išgirs vienas kitą istoriją apie tą žmogiškumą. Aš noriu kalbėti. Tau šitas reikas svarbus, ne, tas socialinis aspektas, ką istorija gali keisti. Taip, tikrai labai svarbus, taip. Nes tai yra toks, kaip įvardytum, minkštas įrankis, taip, bet jis labai galingas. Ir jis tikrai gali pakeisti žmonių gyvenimus, man atrodo. Ir aš, kiek esu, vat, ir į konferencijas važiuoju istorijų pasakoti ir ten dalinasi savo tom patirtim, kartais atrodo neįtikėtina, bet per istorijas vieniši žmonės, apleisti žmonės, galbūt tiems, kurie jiems reikia tos meilės, gali pajusti tai, nes jos turi tai savy. Suteikia tokį kaip maistas, ane, sielą. Taip. Aš dar prisiminiau, vat, iš mūsų pastarojo pokalbio, kada po tavo pasirodymo drebulės, mes kalbėjomės irgi su auditorija ir moteris uždavinėjo tau klausimus. Aš išsinešiau labai tavo atsakymą vieną apie tai, kaip tapti va, tuo geru pasakotoju ir kaip tu dirbai su savimi, kiek tai yra darbas su savo emocijomis, kai jog negali išnešti auditoriją tų neigiamų dalykų, tai neturi būti terapija, ne? Tu neturi per istoriją pats spręsti savo kažkokių psichologinių problemų. Tai reiškia, tas istorijų pasakotojas, jeigu jis jau lipa į sceną, yra tas performeris, pasirodymas surengiantis žmogus, jis turi pats būti labai, na, iš tiesų stabilus, savo atsakęs daug dalykų, save pažįstantis, reflektuojantis, ar ne.
Tai nuolat atliekantis tą tokią higieną savo mentalinę, emocinę visokinę, tai tu tą irgi turi nuolat palaikytą daryti. Ir pamenu, tu esi pasakius apie polisio svarbą šitą veiklą. Nes tu taip myli šitą veiklą, šitą darbą, kad turbūt labai sudėtinga rasti, nubrėžti tam tikras ribas. Ir kūnas jau prašo dėmesio, bet tu sakai, palauk, man čia labai įdomu, noriu tęsti tai, ką darau. Ir žinau, kad tu per skaudžias tokias pamokas atradai, suvokiai šitą dalyką, kad galėtum truputėlį pasakoti. Tikrai taip. Ir vėl savo feisbuke pasidarėsiu. Ačiū, kad skaitai. Tikrai taip. Aš, sakykime, gan jauna, man buvo kiek, man buvo, dar nebuvo 25-erių. Paskutiniai ten mėnesiai prieš 25-ą gimtadienį. Ir aš patyriau išsekimą. Ir tuo metu čia buvo 2013, kažkaip mažai dar buvo kalbama apie tai, aš pati nebuvau girdėjusi visiškai ir aišku, nuėjau pas gydytoją ir su visais savo tais simptomais, kad ir galva sukosi, ir sunku buvo ir valgyti, ir vaikščioti, ir labai greit pavargdavau, sunku buvo kalbėti netgi. Pradėjo labai įvairiausių tokių gan baisių lygų ieškoti man ir tas etapas buvo tikrai toks transformuojantis, kur kol aš galiausiai ten išgirdau apie tą išsekimą ir aš tada ėmėjau domėtis, kas tai yra ir užtruko man ir atsigauti po jo gal daugiau nei metus iš tikrųjų ir tada ir terapiją irgi pradėjau suvokti save, ko aš noriu, kas aš esu, kokios yra mano emocijos, kaip jas išreikšti. Taip, ir aišku, tai irgi prisidėjo prie to, kad aš tapau istorijų paskutė, tai esu labai dėkinga savo išsekimui dabar, nes galbūt būčiau ir varysi toliau, nes aš dirbau administracinį darbą universitete. Ir kaip dabar mėgstu irgi sakyti, išvažiavau iš Lietuvos į Nyderlandus, kur mokiausi administratorė, o grįžau pasakotoja. Tai ta visa kelionė, transformacija tikrai prasidėjo nuo tada, kai aš padėjau klausti savęs, bet ir tada išmokė mane, kad nesvarbu, kad tau patinka, tu pasineri, aš turiu tas flow, tokias akimirkas, kai man viskas išnyksta, aš ten pamirštu ir valgyti ir viską pamirštu, nejaučiu, kaip praeina laikas, bet tikrai nepamiršti tada, kad nu, reikia pavalgyti, reikia pamiegoti, aš labai griežta miego atžvilgiu, tikrai aš pamiegu, kiek jau reikia man pamiegoti ir visada griežtai planuoju atostogas ir nors aš esu laisvai samdoma ir visai, kad būna toksai tas, tai gal čia kažkaip dar gal pavyktų ir ta, ir aš aišku ir pati irgi galvoju, gal toks įdomus užsakymas, norėčiau apsiimti, bet ne, griežtai aš pati kai savo bosė išleidžiu savo atostogų, griežtai kiekvienais metais stengiuosi nepertraukiamai 3-4 savaitės pailsėti ir tikrai neriu tada į gamtą, kur nėra istorijų, nes tikrai reikia, nes tai yra iš tikrųjų, aš ir pati, kaip pasakotoje, pereinu per daug tų patirčių ir aš esu jautri kitų istorijoms ir jos veikia mane. Ir aš turiu pailsinti savo protą, savo kūną ir tikrai labai taip laikausi to režimo griežtai atostogų. Esu tikrai, sakyčiau, puiki atostogautoja. Aš viską išjungiu, ištrinu viską, visas socialinės medijas, iš telefono viską ištrinu, Gmailą irgi ištrinu, visus appsus, kurie galėtų man kažką ten ir ilsiuosi. Reikia tokio disciplinos net tam, kad galėtum ilsėtis. Taip, reikia, tikrai reikia. Nes aš jau žinau, kad kiekvienas, jeigu atėjo kažkas panešimas ir tu sureaguoji, paskaitai, aš žinau, kaip ta informacija jau mane
veikia. Taip, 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 būtent. O man, aš kai gaunu dėl darbo labai daug to adrenalino, kortizolio, man reikia, kad jis išeitų iš to kūno, reikia, žodžiu, ir fizinės tos tokios darbo, fizinio kažkokio užimtumo, sporto ir taip toliau, ir atostogų. Tai pasirodo, tavo perdegimui reikia padėkoti, kad taip, galim dabar atėti tavo pasirodymus. Taip, visiškai. Aš esu labai dėkinga savo. Galūžio momentai, kad jis pereina į tą kažkokį ypatingą atradimą, žmogaus transformaciją. Visiškai, nes aš tiesiog atsimenu tą akimirką, kai aš tiesiog pagalvojau, kas man rūpi. Ir aš supratau, aš noriu kurti. Ačiū tau labai, Milda, už tavo mintis, už tavo gyvumą, kur toliau. Ir lauksim tavo kitų pasirodymų, projektų, parodų. Dėkui, ačiū labai, dėkui.